Vakarinės miesto dalies vakarėjantį šlaitai, plukdo varineris iš rugsėjo į spalį ranka, vėl prasmegs tamsoje, tu išgirdus žingsnius, man atversi duris, monumentas be kregždžių, apstulbęs sustingo ant smegdušio. Tai žaidimas, atmintis nebeta. Vakarinės miesto dalies vakarėjantį šlaitai, plukdo varineris iš rugsėjo į spalį ranka, vėl prasmegs tamsoje, tu išgirdus žingsnius, man atversi duris, monumentas be kregždžių, apstulbęs sustingo ant slenksčio. Tai žaidimas statulom, vienatvių kalba, du laukimai, girto Josifo Fidijo darbas, globok šaldytuvę degtinę, telefoną globojo valstybės, skambutį tyloj buto ribos, komunalinis sniegas užklojo du kūnus, paklodė ir lubos, tarsi debesis plaukia kartu su sapnais į apyaušio pūką. Man atrodo, tėvynės nėra tik tai butų valdybos, lyg faktorijos snaudžia, darydamos čiabuviams teigiamą įtaką, laša čiaupas į naktį, faktorijos sargas rytą paleidžia, nuo grandinės ir rytas gražiai viršų miestų miškų išsiskleidžia, kol diena tyliai apsibudoj, mylimoji, sapnuokim tėvynę. Mūsų kūnai nebrangus, bet auštant pirkliai būna ypač atlaidus. Čiabuviai vadinasi eilėraštis. Taip. Mes pakylam Anabasis. Ciklo pakilimas. Mes pakylam siaurą gatvelę, iš tėkmės įprastos išmesti ir atsiveria miestas, kurio neatstatė kiti. Tie kiti, tu ir aš, mus paliks spalio potvynis čia, jis sugrįž kaip žema siena mauganti dangų nakčia. Mes bandysim atgimti keliaudami gruodžio šlaitu ir spindės aukštas Vilnius virš mūsų likimo šalčių, su kurios viršonos pirmas sniegas, suprasiu staiga, mus sujungia senovė tauri, bet mus skiria senovės tiesa, ir nei žodžio daugiau, meilės rožė ant sniego judėk. Jis dabar lyg apuokas Rusy, visada pamirštos giminės, kai sutemsta jis sklendžia virš kylančių sienų nakčia. Kada nors paryčiais jį užklups pasalai, nukaus Viličia, mes pakylam siaurą gatvelę iš tėkmės įprastos išmesti. Ar pažinsiu, kada aš save, tavo žvilgsnį tik žingsniai lėti, atsiliepia mes grįžtame į miestą gyventi sunkiausiu metu, vados veja puokia į šviesą, taip aš, bet ne tu. Ir paskutinis eilėraštis vadinasi Vilniaus skaičiuotė. Kaip vėluoja ruduo, kur beitum suerzina vasarą, žaluma jau pavargo, bet karščiai ir lietus dar tęsiasi. Tai vėlyvo pavasario pasekmės, pasakok, kam žiema bus gili. Gailestinga žiema gal padės nusileisti nuo kalno, endendų paparmalės, skaičiuotė vėl muša iš balno. Išrinktasis užmerkia akis, įsikniaubė į apsnigtą sieną, kai atmerkia akis, gatvės tuščios, visi išsislapstė, tu vienas. Čiuožk liejyklos gatve ir ieškok, bet už posūkio, nusikeikęs išgirsi neaidą, tą patį mongolišką posakį, ir patarlį ir priežodį, čiuoždamas šlovink liejyklą ir jos meistrus. Visi išsislapstė, bet liko naktinės mokyklos. Antrametis, skeveldra, netikęs metalas jau andai, aš mačiau padalins tavo veidą, nakvynės namai tarsi randas, šiltą bronzą piliai stiklinę, portveiną į apsnigtą burną, neužlopysi bonzą, keliauk į namus, kol dar laiko koturnos. Ir sapnuoji pro sniegą tulžim pasivertusi užupį, onkologinę pilį, kur linksmos kompanijos ūžauja, vos tik mėnuo sudyla virš margo gatvelio melandžo. Tu staiga pabundi, praeities leidys, kad ištartumei amžius.